Pajūrio poilsiavietė paplūdimys, įsikūrusi pirmojoje Melnragėje, netoli Klaipėdos molo, kviečia pasimėgauti vasariškai jaukiu, žalumoje paskendusiu poilsiu. Išskirtinai maloni aplinka, draugiškas aptarnavimas, šiuolaikiškai įrengti patogūs nameliai, uždara privati teritorija ir beveik ranka pasiekiama Baltijos jūra. Jaukus, kokybiškas poilsis pajūryje, be varginančio triukšmo. Poilsiavietė paplūdimys, Smilčių gatvė 6, Klaipėda. Svetainė internete paplūdimys.lt.